pirmiausia, aišku, sveikinimai su pergalė ir jūsų komentaras apie šis rungtynes. Nu, toks linksmėje kalneliai buvo šiandien rungtynės. Labai labai solidžiai atrodėm tiek gynybui, tiek poliume pirmas 15 minučių. Po to tiesiog kažkodėl pakeitus gynybos sistemą sustojom visiškai. Ir ne tai, kad mums nesigavo, bet mes mums gavosi, bet tiesiog nebedarėm. Laisvi nebemetėm, po krepšių nebepagavom kamulio, visiškai išsimušėm iš ritmo ir, na, kaip aš vadinu, antro kėlinio antra pusė yra kažkoks košmaras treneriui ir tu labiau, kad nebeturi minutės per trukėlės. Laivas plaukia, o tu jauties visiškai nešamas ir nieko negali padaryti. Dėl ko džiaugiuosi? Dėl to, kad antroji pusė išsisprendėm ir tik prasidėjus trečiam kėliniui vėl perėmėm iniciatyvą. Tikrai gerai išpildėm tai, ką sutarėm per pertrauką. Ir na, tikrai galėjom ir ramiau laimėti, bet padarėm kelias tikrai nedovanotinas klaidas rungtynių pabaigoj ir Prienai beveik sugrįžo į rungtynes. Labai svarbi pergalė, sveikinu visus ir esu laimingas. Turbūt komandos valdymas irgi turėjo tenkinti jūs. Komandos valdymas, kieno, iš trenerio pusės ar iš žaidėjų? Sakau, buvo vėlgi, galima sakyti, buvo taip, 30 minučių, kur mane tikrai tenkino, ką mes darėm, ir 10 minučių, kur buvo, kad buvo, nežinau, laivas plaukė, kur papučiam, tiek gynybui, tiek poliume, ir tais momentais Prienai tiesiog įkvėpdavo gryno oro ir grįždavo į rungtynę. Cedrikas šiandieną debiutavo, labai drąsiai atrodė jautis užtikrintai, kaip jums jis patiko šiandien? Pradėjo tikrai labai gerai, po to nežinau, gal šiek tiek pavargo, ir kada tiesiog rungtynių eigoj, kada reikėjo pritaikyti naujus dalykus, kurių mes dar nebuvom darę su jo treniruotėse, jam buvo truputį sunkiau, tada jis pradėjo tiesiog truputį per daug galvoti vietoj to, kad žaisti, ir truputį išsimušė iš ritmo, bet šiaip esu patenkintas juom. Abramo antroje pusėje nepasirodė, turbūt? Negaliu sakyti, jis pirmoje pusėje blogai žaidė, bet antroje pusėje tiesiog, kadangi rungtynės taip jau tokie kalniukai buvo, tiesiog mano sprendimas buvo toks, bet nemanau, kad ateity tai bus, kad jisai prasidės ant suolo. Kągi, treneri, pirmiausiai jūsų komentaras apie rungtynės? Tažiavome rungtynės su labai blogu mentalitetu. Tai jautėsi pirmajam kelnyje, antram, kad ir sugrįžom į rungtynės, bet sugrįžom tai per, sakykime, tokią avantiūrą. Šitoj vietoj tikrai aš prisimu šitos dalykus, nes nu, nesugebėjau komandos per pirmą kelnį pažadinti, kad mes pradėtume žaisti krepšinį, o ne žaisti krepšinį, kaip žaidžia Nevėžis. Mes pasidavėm jų agresyvumui, žiūrovų emocijom, pametėm galvą ir taip leidom varžovom įgauti pasitikėjimo, pranašumo, atsirado pas juos geri sprendimai, be abejo, komandos valdymas buvo, Nevėžio, tikrai aukštam lygiai, kalbu apie pirmą numerį jų, tai šitoj vietoj tie du keliniai neleido mum įeiti rungtynės. Praktiškai trečiam kelinį vėl pradėjom rungtynės ne taip, kaip turim, ne su tokia intencija, ne su tokia energija, nes sprendimai buvo gynyboje tikrai prasti ir galiu vardinti, bet kad ir kaip blogai žaidėm, turėjom šansą čia ir šiandien laimėti. Tai šitoje vietoje už kovą ačiū vyrams, bet negalima ateiti į rungtynę su tokia galva. Kodėl, manote, tas būdant mentalitetas toks prastas, tarsi atrodo praėjusią savaitę taip įspūdingai nušlavėt Neptūną, čia gal... Aš manau, kad kiekvienas žaidėjas save ruošia rungtynėm ir jeigu tu pagalvoji, kad laimėjai prieš Neptūną lengvai, tai nereiškia, kad žaisi prieš pirmą ar paskutinę komandą, jie tau taip lengvai atidos kaip paskutinės rungtynės. Tai šitoj vietoj kiekvieno žaidėjo individualus psichologinis nusiteikimas, kova, atsidavimas aikštelėje, šitoj vietoj man šiandien trūko. To vyriškumo, to kiekvienoje situacijoje būti laimėtojui. Šiandieną ir tokio broko tikrai įvalės 25 klaidos, turbūt vienas irgi
ne tik nusiteikimas, bet ir tos klaidų skaičius. Manau, kad be abejo, Nevėžis žaidžia tokį labai daug gynybų keičia, ypač šiandien matėsi buvo pasiruošę prieš mus ir Box One, ir keitėsi, ir dar. Tai šitoj vietoj komandos valdymas tikrai šlubavo, bet visa tai prasidėjo nuo to, kad mes davėm Nevėžiui į degonės nuo pirmų minučių ir šitoj vietoj jie jautėsi labiau išskėtę sparnus. Turbūt pozityvumas tik tas, kad komanda sugebėjo nepalūžti, grįžo, žaidė iki galo. Buvo, nesakau, kad viskas labai prastai buvo, tiesiog su blogu mentalitetu žaidėm visas rungtynės atidavė iniciatyvą.